Vilniuje ant bėgių žuvo moteris. Girtas vairuotojas per porą valandų du kartus įkliuvo policijai. Kas čia dabar daro su jumis? Atsiprašau labai. Ką reiškia atsiprašau? Na, einam tikrintis. Vilniuje elektromobilio vairuotojas nulaužė kelio ženklą ir rėžėsi į Sapiegų rūmų tvorą. Alytuje nuo skardžio nuriedėjo mikroautobusas. Girtas vairuotojas vidury gatvės užmigo prie vairo. Joninių naktį du aštrių pojūčių ištroškę vyrai užsiropštė ant krano. Šilutės rajone policijos persekiojimas beteisis vairuotojas forsavo upę. Vilniuje likviduotas dar vienas narkotikų platinimo Telegram kanalas. Rasta kanapių, kristalų ir Xanax tablečių. Grigiškėse Vilniaus policija sulaikė net 5 įtariamuosius dėl neteisėto narkotinių medžiagų laikymo ir platinimo. Vilniuje, Pilaitėje, 4G maršruto autobusas netikėtai prasmego į smegduobę. Vilniuje ant bėgių žuvo moteris. Nelaimė įvyko praėjusį penktadienį. Apie 4:30 geležinkelio Paneriai Lentvaris 14 kilometre ties Gurelių gatve keleivinis traukinys mirtinai sužalojo per bėgius einančią pėsčiąją. Traukinys sustojo netoli nelaimės vietos. Policija apklausė 46 mašinistą. Įvykio vietoje pareigūnai aptiko dokumentus. Nustatyta, kad žuvo 70 metų moteris. Girtas vairuotojas per porą valandų du kartus įkliuvo policijai. 63 vyrą vairuojantį sunkvežimį MAN gyventojas savo automobilį sustabdė po to, kai šis Radviliškio soduose, Stumbrų ir Barsukų gatvių sankryžoje nuvertė elektroskydinę ir kliudęs elektrostulpą nuvažiavo. Pareigūnai patikrino sustabdyto vairuotojo girtumą. Dar stipriau, dar. 2,19. Vyras įpūtė daugiau nei 2 promilės. Sunkvežimėje rastas nugertas butelis degtinės. Vairuotojas tikino, kad gėrė po avarijos, bet jam vis tiek gresia baudžiamoji atsakomybė. Po eismo įvykio įforminimo vairuotojas ir sunkvežimis perduoti iškviestam vairuotojo darbdaviui. Po poros valandų tie patys policijos pareigūnai sustabdė tą patį vyrą kelyje Panevėžys Šiauliai. Šįsyk jis vairavo Opel Zafirą. Labą dieną! Kas čia dabar daro su jumis? Atsiprašau labai. Ką reiškia atsiprašau? Na, einam tikrintis. Šį kartą vairuotojas įpūtė kiek mažiau nei 2 promilės. Jis atsiprašinėjo pareigūnų ir aiškino, kad norėjo tik pasiekti namus. Jumis sulaikinėsim, kadangi antrą kartą per porą valandų daro tą patį pažiūrėjimą. Policija pradėjo antrąjį ikiteisminį tyrimą už vairavimą išgėrus. Vyras uždarytas į areštinę. Vilniuje elektromobilio vairuotojas nulaužė kelio ženklą ir rėžėsi į Sapiegų rūmų tvorą. Avarija įvyko praėjusį penktadienį apie 6 ryto. Vairuotojas pranešė, kad Sapiegos gatvėje išsinuomotų automobilių Peugeot kliudė kelio ženklą. Įvykio vietoje paaiškėjo, kad vyras sudaužė įmonės parko automobilį. Jis ne tik nulaužė kelio ženklą, bet dar rėžėsi į betoninę rūmų tvorą. 20-metis vairuotojas teigė, kad automobilio nesuvaldė dėl girtumo. Į alkotesterį jis įpūtė beveik 1,5 promilės. Vairuotojas ir bendramžis keleivis nenukentėjo. Alytuje nuo skardžio nuriedėjo mikroautobusas. Praėjusį penktadienį apie 2:30 policija gavo pranešimą apie eismo įvykį Vilties gatvėje. Pranešta, kad griovyje apvirto krovininis automobilis Volkswagen Crafter. Įvykio vietai siusti medikai, ugnigesiai ir policija. Paaiškėjo, kad nukentėjusiųjų žmonių nėra. Įtariama, kad nuokalnėje automobilį palikęs vairuotojas neįjungė rankinio stabdžio. Girtas vairuotojas vidury gatvės užmigo prie vairo. Šeštadienio rytą Vilniuje per Karaliaus Mindaugo tiltą dviračiais važiuojantys žmonės pastebėjo antroje eismo juostoje stovintį automobilį Peugeot. Vairuotojas buvo sukniubęs ant vairo.
Automobilio variklis veikė, bet durelės buvo užrakintos. Pilietiški žmonės paskambino bendruoju pagalbos telefonu. Pirmieji atskubėjo ugnigesiai. Jie priėję prie automobilio išsiaiškino, kad vairuotojas tiesiog miega. Girtas. Užblokuokit mašiną. Nu, mašiną užblokuok. Pažadintas vyras ėmė važiuoti, bet po kelių metrų sustojo. Žmonės ragino ugnigesius blokuoti kelią. Visiškai kominės. Ugnigesiai užtvėrė kelią savo autocisterną. Paskui išlaipino prie vairo sėdintį vyrą. Pažiūrėkit, kokia važinėja šakė. Siaubas, nu. Ir va, jaunimėlis norėjo atžadinti ir būtų gal kažką užmušę. Pagaliau atvyko ir policijos pareigūnai. Jie patikrino vairuotoją. 34 vyrui nustatytas vidutinis girtumas. Jis įputė daugiau nei 2 promilės. Joninių naktį 2 aštrių pojūčių ištroškę vyrai užsiropštė ant krano. Prieš vidurnaktį apie 11:30 moteris telefonu 112 pranešė, kad Vilniuje statybvietėje Rygos gatvėje ant krano užlipo 2 girti vyrai. Į pranešimą iš karto reagavo policijos pareigūnai ir ugniagesiai. Atvykus paaiškėjo, jog ekstremalai jau spėjo nulipti ir pasišalino. Vis dėlto ugniagesys gelbėtojas užlipo į paukštinį kraną ir jį patikrino. 11 valandą gautas pranešimas, kad Gerosios Vilties gatvėje ant žemės guli sužalotas vyras. Įtarta, kad jis iškrito iš daugiabučio. Netrukus paskambino ir vyras, kuris teigė, kad iškrito jo sūnus. Atvykę pareigūnai išsiaiškino, kad iš buto 5 aukšte iškrito 20 metų jaunuolis. Medikai padėti jau nebegalėjo, tik konstatavo jo mirtį. Neapsieita ir be girtų vairuotojų. Apie 3:45 ryto įmonė CityB pranešė apie įtartinai vairuojamą išnuomotą automobilį BMW. Pareigūnai jį sustabdė Nemenčinės plente. Vairuotojas sukėlė įtarimų. Jis paaiškino, kad policininkai jį išgąsdino ir teigė, kad jam reikia nusiraminti. Galiausiai pamatavo su alkotesteriu, vyras įputė 1.5 promilės. Po 15 minučių patikrinus antrą kartą, matuoklis parodė kiek mažiau. Patikrinę duomenų bazėje, policininkai nustatė, kad vyras yra praradęs vairuotojo pažymėjimą. Prieš 2 metus jis nubaustas už chuliganišką vairavimą, o pernai įkliuvo vairuodamas be teisių. Išlaipintas vairuotojas su mergina pasiėmė iš mašinos butelį degtinės ir susistabdęs pravažiuojantį automobilį išvyko. Vilniuje nuimant be leidimo pakabintą Kazio Škirpos atminimo lentą, protestuotojus policijai teko patraukti jėga. Prieštaringai vertinamo generolo atminimo stojo ginti kelios dešimtys protestuotojų. Jie iš pradžių apsistumdė su lentos nukabinti atvykusiais grindos darbuotojais. Tuomet iškviestas policijos pastiprinimas. 12 protestuotojų lentos stojo ginti susikibę rankomis. Pareigūnų nurodymų nevykdė aktyvistai buvo nustumti jėga. Trys protestuotojai buvo sulaikyti dėl policijos reikalavimų nevykdymo. Jie nuvežti į operatyvaus valdymo poskyrį ir vėliau paleisti. Pareigūnai surašė administracinių nusižengimų protokolus. Už policijos reikalavimų nevykdymą gresia baudos nuo 90 iki 140 eurų. Šilutės rajone policijos persekiojimas beteisis vairuotojas forsavo upę. Ordo stojo! Šeštadienį apie 15:40 policininkai Inkaklių kaime pastebėjo priešais juos atvažiuojantį juodos spalvos automobilį Ford. Jo vairuotojas sukėlė įtarimų. Jungė šviesos ir garso signalus, pareigūnai stabdė mašiną, bet vairuotojas padidino greitį ir nuvažiavo tolyn. Pareigūnai sprunkančio automobilio vairuotoja ne kartą per garsiakalbį ragino sustoti, bet šis į reikalavimus nereagavo. Vairuotojo gaudynės tęsėsi laukais ir pievomis.
Galiausiai jos baigėsi pervažiavus Ašvos upę Varniškių kaime. Prie vairo sėdėjo 26 jaunuolis. Jis buvo blaivus, bet nuo policijos bėgo, nes neturi vairuotojo pažymėjimo. Kartu važiavo 23 mergina. Vilniuje likviduotas dar vienas narkotikų platinimo Telegram kanalas. Rasta kanapių, kristalų ir Xanax tablečių. Dar birželio viduryje policijos organizuoto nusikalstamumo tyrimo valdybos pareigūnai, tiriantis narkotikų platinimą per programėlę Telegram, sulaikė įtariamuosius automobilių gabenančius maišelius su psichotropinė medžiaga vadinama kristalais. Ji buvo vežama paslėpus po striukės pamušalų. Sulaikius du įtariamuosius, jų nuomojamuose namuose atliktos kratos. Rasta apie 600 gramų kristalų, apie kilogramas kanapių, 11 dėžučių tablečių Xanax, kitų psichotropinių medžiagų. Be to rasta 11 tūkstančių eurų, įtariama, kad jie gauti už parduotus narkotikus. Taip pat rastos priemonės narkotikams dalinti, sverti ir fasuoti. Sužinoję, kad bute gali būti įtariamųjų bendrininkas, kriminalistai pasitelkė kolegas iš specialiosios parinkties skyriaus ir sulaikė trečią įtariamąjį. Nustatyta, kad trijulė Telegram programėlėje sukūrė kanalą Rastamanija, ten pardavinėjo narkotikus. Tarp sulaikytųjų yra ir kanalo įkūrėjas. Įtariama, kad sulaikytieji turėjo daugiau bendrininkų, todėl sulaikytųjų gali būti daugiau. Įtariamiesiems gresia laisvės atėmimas nuo 10 iki 15 metų. Grigiškėse Vilniaus policija sulaikė net 5 įtariamuosius dėl neteisėto narkotinių medžiagų laikymo ir platinimo. Per slaptą operaciją pirma sulaikyta 35 moteris. Jis, stebint kriminalistams, pardavė narkotikų automobilyje sėdinčiam 40-mečiui. Abu sulaikyti, kai bandė pasišalinti ir atsikratyti įkalčių. Ta pačią dieną policija sulaikė dar 3 įtariamuosius. Jie užklupti, kai dozavo ir fasavo narkotinės medžiagas. Galiausiai sulaikyta 22 mergina narkotikų tiekėja. Ji jau buvo teista dėl vagystės. Per kratas rasta apie 200 lankstinukų su karfentaniliu, marihuanos ir grynųjų pinigų. Vilniuje, Pilaitėje, 4G maršruto autobusas netikėtai prasmego į smegduobę. Avarija įvyko trečiadienio vakarą. Autobusas keleivinis netikėtai čia pateko į štai tokią smegduobę. Pabandysim jums parodyti, kad patys neįkristume. Ganėtinai tokia giliai duobė atsiveri tiesiai po autobuso ratu. Na ir vairuotojas pasakojo, kad sėdo į autobusą, važiuojantį 4G maršrutu į Saulėtekį, sėdo vairuoti to autobuso ir pajudėjo į stotelę pasimti keleivių. Načalo maršrutą. Maršruto pradžia. Atėjau į darbą ir užvedžiau autobusą. Atėjo laikas, reikėjo išvykti. Pradėjau važiuoti, ant asfalto nieko nebuvo. Jokių įtarimų, viskas kaip visada. Važiuodamas kažką išgirdau. Priekinis tiltas pravažiavo, vidurinysis irgi, o galinis prasmego. Ar seniau tokių atvejų yra buvę? Nebuvo. Nebuvo. Mano gyvenime tai pirmas toks kartas. Autobuse žmonių nebuvo daugiau, tik tai vienintelis vairuotojas. Pradėjo važiuoti ir netikėtai galinis ratas prasmego. Na tai yra toksai sujungtas autobusas. Jisai prailgintas yra, tai pravažiavo priekiniai, galiniai ratai ir jau trečia autobuso ašis. Galinis tiltas įlūžo. Ir klausiau vairuotojo, ar jis nemėgino įsibėgėjęs iššokti, tačiau jis sakė, kad tokioje situacijoje geriau yra nerizikuoti, lipti iš duobės, nes gali sulaužyti visiškai mašiną. Na ir buvo iškviestas evakuatorius, štai toksai sunkiojo transporto yra evakuatorius atvykęs, pagalba kelyje. Tačiau taip pat iškviesta yra ir grinda, ir policijos pareigūnai. Ir dabar laukiama visų susirinkant. O tai yra vaizdai iš
Vilniaus Pilaitės rajono Bitėnų gatvės. Čia tokia yra aikštelė, kur laikinai sustoja autobusai, kai keičiasi pamainos arba kai vairuotojams reikia pailsėti po reiso. Štai ten toliau yra išlaipinami keleiviai vienoj pusėje, kitoj pusėje yra įlaipinami keleiviai. O šioje vietoje, toje stovėjimo aikšteliai, autobusai stovi tušti. Na ir čia kaip tik ir stovėjo šitas 4G autobusas. Iki pajudant, vairuotojas sakė, kad jokių įtartinų ženklų, jokių įplyšimų, įtrūkimų asfalte nesimatė. Viskas atrodė taip, kaip yra dabar. Nieks neišdavė apie tai, jog po ratu gali būti atsivėrusi smegduobė ir laukia štai toks netikėtumas. Na ir dabar autobusas yra išvažiavęs ir užtvėręs praktiškai beveik visą eismo juostą, bet mašinos kraštu vargais negalais gali pravažiuoti. Didelio transporto kol kas nėra ir spūstis dar nesidaro. Vienas po kito važiuoja, bet štai toks netikėtumas vis dėlto atvažiuojančių vairuotojų laukia šitoje vietoje. Kai vidury kelio staiga įstrigęs autobusas Scania. Na ir mes dar atsargiai pabandysim pademonstruoti, koks tai yra vis dėlto gilus šulinys atsivėręs. Nu tikrai čia ne vieno metro gylio jis yra. Ir kadangi dar toks svoris spaudžia, manau, kad yra pavojus, kad gali prasmegti ir likusi autobuso dalis. Netoliese po žeme yra pakloti vamzdžiai. Netmetama, kad žemė po asfaltu galėjo būti išplauta aptrūkus vamzdžiai. Policijos pareigūnai informavo, kad šis įvykis yra ne jų kompetencija ir pareigūnai netvyks. Sulaukus, kol įvykį užfiksavo gatves prižiūrinčios įmonės Grinda atstovai, pradėti autobuso iškilimo darbai. Prie įsmukusio rato buvo prikabintas lynas. Tuomet autobusas buvo pakeltas ir pastatytas šalia įgriuvos. Tam prireikė net 2 evakuatorių. Mobingu kaltintas Elektrėnų policijos viršininkas siunčiamas dirbti į gatvę. Paviešinus vaizdus, kuriuose užfiksuota, kaip Giedrius Vitkauskas necenzūriniais žodžiais auklėja vairuotoja, į Delfi kreipėsi keli Elektrėnų policijos pareigūnai. Jie tikino, kad panašiai viršininkas elgėsi ir tarnyboje. O dėl patiriamo mobingo iš darbo esą jau išėjo pusė skyriaus pareigūnų. Speciali policijos departamento komisija apklausė 11 pareigūnų. Po tyrimų Elektrėnų reagavimo skyriaus vadovas perkeltas dirbti į žemesnes pareigas.